Sveiki, aš laidos pinigų karta vedėjas Andrius Tapinas, o čia pinigų kartos puslapis Facebook'e. Draugaukime, draugystė su mumis bus ilga ir maloni ir naudinga. Apsilankykite mūsų pagrindinėme puslapyje, čia daug veiklos ir įdomių straipsnių. Sudalyvaukite mūsų intelektualiame žaidime Intelekto Arena, žaiskime tiesiogiai internetu. Kiekvieną savaitę mes savo draugams siūlome įdomių žaidimų, konkursų ir smagių prizų. Spauskite čia. Na, o jeigu norite, specialios nuolaidos ir kuponai tik pinigų kartos Facebook'o draugams. Taigi, draugaukime!